O karjera aikštelėje Kieve prasidėjo 9 metų. Kaip pasakyti, aikštelė buvo tokia nelygi, tai mes krepšį persistuvėm tenais į kitą pusę, susidėjom plyteles, ar tai tas visas tą fanierą išsipjojom, susidėliojom. Lankant, visą pasidarėm, vadinkim, tą vadinamą samadėlką, pasidarėm priepšį. Manau, kad tenais labai daug vadinom rytų kaimynams, kad tas kablis buvom sėdavo ir rytais nuo 9 ryto. Sėdavo ir pragariškas tas garsas, reikia dar ir... Net kiekvienas vaikas turėjo žaisti šepšinį, nes tai tokia yra pradžia istorijos. Kaunas, jis apskritai yra išskirtinis Lietuvos miestas, prisiminus istoriškai, ar ne. Čia buvo susiformavo tos mūsų krepšinys, realiai čia prasidėjo visos tos pergalės. Kaunas turbūt yra to išskirtinis miestas, kuris turi komandą nuo senų senovės, kiek visi ten prisimena, iki šios dienos. Labai daug talentingų žaidėjų būtent gimė mūsų mieste, taip kad tikrai mes tuo didžiuojamės ir tikiuosi tos geros tradicijos tęsis. Tai yra didelė ilga istorija, kuri tęsiasi per kartas. Ir aš tikiuosi, kad netęsiasi ilgai. Kuo krepšinis svarbus Kaunui? Kaunas krepšinio sostinė. 1922 m. balandžio mėnesį Kaune įvyko pirmas oficialios krepšinio rungtynės tarp LFLS komandos ir Kauno miesto rinktinės. Rezultatas 8-6 LFLS naudai. Tais pačiais metais, 23 rudenį, buvo surinktas pirmasis Lietuvos moterų čempionatas, o pirmasis vyrų krepšinio čempionatas dviem metais vėliau, 1924 metais. Tarpukaryje du kartus Europos čempionai. Ir dar tarp tų dviejų vyrų pergalių įsikomponuoja 1938 metų Lietuvos moterų rinktinės debiutas. Laikinąją sostinę tapęs po pirmo pasaulinio karo, jisai tapo ir ekonomikos, politikos, kultūros, mokslo, švietimo ir sporto lopšiu. Ir iš čia plito sportas ir jo sąjūdis iš sostinės, laikinosios sostinės, į visą Lietuvą. Kaunas Lietuvos krepšinio sostinė. Antrojo pasaulinio karo metais Lietuva buvo okupuota pradžioje Sovietų Sąjungos, po to nacistinės Vokietijos ir nuo 1944 sugrįžo sovietinė okupacija, kuri truko iki 1990 metų. Buvusios nepriklausomos Lietuvos kariai priešinasi šioms okupacijoms ir minėtų laikotarpiu vyko rezistencinė kova. Lietuvos kariai išėjo į miškus ir priešinasi partizaninio karo. Sportas persipinęs labai su tokia lietuvybės dvasia.
laiką jauti, kad yra kažkas daugiau negu rungtynės, kažkokia politinė potekstė, tas buvo labai juntam. Manau, kad vis tiek krepšinis yra įaugęs iš lietuvių kraują nuo prieš antro pasaulinio karo. You go, Sergio, Augustin. Sergio, go, wait, Sergio. Tai buvo mums kažkokia tai galimybė, buvo galimybė kažkaip įsiskirsti ir sakysim, nugalėti sovietus. Žalgirio rungtynės prieš CSKA visą laiką būdavo didžiausias įvykis mieste, jų visų laukdavo. Negi dabar išlikė tokie dalykai kaip Žalgirio rungtynės prieš CSKA ir aš manau, kad senesniems žmonėms tai sukelia ypač didžiulius sentimentus. Aš manau, Žalgiris nėra tik Kauno komanda, ne, yra Lietuvos komanda. Jos tikrai net įstrigė labai stipriai. Stipriai įstrigė, kaip praktiškai nutildavosios miestas, kai visi surinkdavom, nesvarbu vaikai, mes ten suprasdavom ar nesuprasdavom tą krepšinį, bet visi sėdėdavom ir žiūrėdavom. Ir jie kaip buvo tokie mūsų mažie karžygiai, tokie mažie laisvės šaukliai, galima sakyti, nu. Per krepšinį, būtent per, ne per sportus, bet per krepšinį, per Žalgirio pergalę, žmonės pradėjo jaustis laisvesni. Pradėjo galvoti apie nepriklausomybę, pradėjo galvoti apie pačius save, ypatingai. Taip, kad būtent pergalės, ne žaidimas pats, kadangi mes laimėjom, tai tas laimėjimas, jisai gerai atsispindėjo visų žmonių psichologijų. Tai manau, tai paskatino būtent patį sąjūdį ir visą kitą. Tik tai Žalgiris, tik tai krepšinis. Sienos nenugriausi, iš plytų pastatytos sienos nenugriausi vienu smūgiu atbėgęs. Tai sportininkai klibino vieną plytą, ten teatralai, menininkai klibino kitą plytą, ten aišku, partizanai išgriovė nemažą dalį, šiaip jau ten jau pagarba jiems, katalikų bažnyčia, bažnyčios kronikos irgi išklibino, tai va taip visi po truputį kiekvienas tą savo plytą klibindami. Ir žiūrėk, ir išklibinom, ir užteko stumtelėjimo po to jau, kad visą nesamoningą tą imperiją sugriūtų. Daug kas pamiršta, kad reikėjo iškovoti, reikėjo, paprasčiausiai, ne, niekas nedavė tau kortelės, eik į olimpiadą ir žaisk. Reikėjo iškovoti ir mes 11 iš eilės laimėjom varžybų, būtent atrankinėse. Bet reikėjo būtent vat, pinigų šitam atrankiniam turnyrui. Nu, buvo ten tokių porą vadinamų, tų fundraiserių ten buvo ir ten buvo pasirodę tenais ir Warriors tenais žaidėjai. Jie ieškoja finansinės paramos, nes pinigų nėra realiai, reikia ir aprangų, reikia ir kelionę susimokėti, niekas neturi valstybę, ekonominė blokada, katastrofiška situacija ekonomikoje, tai vat lietuviai patys krepšininkai ieškojo kas kur. Kai jau ta visa istorija pradėjo lysti tos detalės, tai po to jau ten aš sužinojau, teko skaityti, kaip ten pasirodo tas Donnie Nelsonas atsivežė Marčiulionį Los Andželė į kažkokį pusrusį, kur Grateful Dead įrašinėjo kažkokį albumą ar dainą kažkokią tenai. Sarunas and I, being, I being a coach and he being a player, were going around the Bay Area and we were, you know, we talked to any high school group that would, you know, throw $100 towards the cause. Because we were trying to literally get our way from Lithuania to Barcelona with a training camp, because the country was completely bankrupt. So one of the Grateful Dead called us over there. We had a meeting with Jerry Garcia and Bobby Weir and Mickey Hart. Here's something that can do a lot of good for a lot of people. That whole country of Lithuania can have can have a spirit of national identity, and these people can go to the Olympics. And it seemed pretty irresistible to us to go ahead and fund it. Basically, they said, listen, you guys are all about freedom and you're all about celebration and we're gonna cut you a check. And they did, which got us down to Barcelona. And they sent us a box of tie-dye t-shirts that these guys wore everywhere. As a result, we became known as Team Tie-Dye.
nu, kad, nu, kaip pasakyti, neiškvalino. Nes plus dar tenais aprangos ten tų rimtų kompanijų vėlavo, kadangi nebuvo, pasirinkimas nebuvo didelis, o čia tokie truputėlį, tokie pašėlė biškelį tie marškinėliai, tokie patys mes irgi tokie nelabai ramus, nebūdavom, tai labai, labai kažkaip tiko vieni marškinėliai mūsų charakteriams. Pirmiausia, didžiausias įspūdis be abejonės liko marškinėliai. Kaip bebūtų, jie padarė labai didelį įspūdį, net aš juos pati. Mes su vyru net irgi turim juos, na, kažkur namuose yra spinta. Ir tie marškinėliai su to kaukoliniu, kaip vadinasi, skulmen. Ir be abejonės tie pirmoji olimpiada. Tas, aišku, tas žinojimas, kad mes papuolom į olimpiadą, kad tai yra pirmoji oficialios, galima sakyti, rungtynės, kur matys visas pasaulis. Ir ta tokia atsakomybė vyrams, kurie tikrai iš tikrųjų ją nešė labai garbingai. Right. Ką dainuoja? Mes prie Nemuno žaugę, mylim savo miestą Kauną, jeigu niekas neužpyks, Kaunas Lietuvos širdis. Žemynupe, žemynupe, laukia vartys, kodėl purva, žemynupe. Taip susidėliojo, kad mes dėl medalių žaidėm su NVS komanda, kuri iš esmės buvo pervadinta ta pati SSRS rinktinė. Ir tai, kad taip jau susidėliojo, ta istorija yra kartais mėgsta tokius pakankamai įdomius pokštus iškrėsti. Oh, absolutely. It's tough to put it into words, but you know, with all the feelings, with all the political changes that they've gone through last year, and for them to come through and have a chance to win the bronze medal means a lot. Not only them, but their country too. Sunku perteikti tą žodžius, aišku, viskas pasakyta yra buvo ant kortos. Visas darbas, visas tas įdirbis, visas tas, kas galbūt ta visa gyvenimo didžiulė dalis, kuri naujo gyvenimo dalis, kurią mes patys kūrėm savo rankomis, savo indėliu, būtų viskas nuplaukę, būtų viskas pamiršta. Tai čia ta atsakomybė baisė, tai tikrai mes visi jautė ir visi suprato, kad bet net negalvom, kad galim pralaimėti. Esmė, kad ėjom, kas be būtų, mes turim laimėti viskas. Na, tai buvo kažkas tokio, turbūt, kas nutinka vieną kartą gyvenime. Jeigu pasiseka gimti tuo periodu, tai vat mano kartai tiem žmonėm, kurie gyveno, kurie matė visą tą, tai čia yra turbūt viso gyvenimo įvykis, kalbant apie sporto reikšmę, sporto pergalės reikšmę. We won the bronze medal, and as a tribute to the Grateful Dead, who believed in us when nobody else would, we wore tie-dye on the medal stand. And you should have seen the International Olympic Committee's jaws drop. But you know what? It was the right thing. We wore those tie-dye t-shirts with pride. Sarunas Marciulionis. Yeah.
side step. Mes tada apie NBA žinojom, nu, lygiai arti nulio labai. Žinojom, buvo atvažiavę Atlanta Hawks 85 metais Vilniaus sporto rūmuose, žiūrėjom rungtynės, buvau, mačiau tai kaip ir žinojau patį faktą, ten tada mūsų rinktinė visai solidžiai su jais sužaidė. Tame laukime kažkaip ir pasislėpė toksai faktas, kaip Šaras išvažiuojantis į NBA. Taip, aš neatsimenu ryškiai, kad mane būtų ta žinia kažkaip sukrėtusi ar nustebinusi. Tai ten sakau, tas informacijos trūkumas, tai toks buvo kaip kažkur išvažiavo, bet kur tiksliai nežinau. Trailblazers select Arvydas Sabonis of the Soviet Union. Oh man. Look at the pass. Look at the pass from the big guy. Shit to Smith and he lays it in. Tai, sakykim taip, Michaelas Jordanas matyt, taip, Arvydas Sabonis tai buvo to lygo. Tai buvo kažkas panašaus į tokį dievą, dar plus jisai, kadangi 2.20, tai atrodo impozantiškai. Kauno tikrai išėjo daug gerų žaidėjų, tai Marciulionis, Sabonis, Kurtinaitis, Homičius. Tikrai Kaunas vis laiką yra pagrindinė Lietuvos krepšinio kalvė. Manau, kad vis tiek yra didelės Lietuvoje tradicijos ir viskas tęsis. Aš esu Rokas Jokubaitis, esu žaidėjas iš Lietuvos, žodžiu Barcelonos komandą. Mano visa šeima žaidė krepšinį. Man jie buvo tas toks įkvėpimas, tai buvo kaip ir viskas aišku, kad ir man pačiam teks tom pėdom sekti. Gavau susidomėjimo šiek tiek iš Žalgirio, iš Kauno. Ir buvau pakviestas sudalyvauti viename jaunimo turnyre. Ir pasirodžiau visai gerai žaisdamas už Kauno jaunimo komandą. Ir nieko nelaukiant, vadovai pakvietė mane į atstovauti visą tą Žalgirio organizaciją Kaune. Kaunas tiek patapo kaip antrieji namai, nes praleidau 4 metus. Tai tikrai išliks man ne tik pats miestas, bet ir kaip Žalgirio komanda. Tas pats faktas, kad mane jis užaugino kaip asmenybę, kaip krepšininką, tai tikrai užims didelę vietą mano gyvenime. Buvo šiaip daug žaidėjų, kuriuos mėgdavau žiūrėti, kuriuos stebėdavau per televizorių iš NBA. Tai kažkaip visą laiką sulaukiu šito klausimo ir dažniausiai mano atsakymas lieka tas pats metai iš metų, kad Goranas Dragičius. Tai faktas, kad vis tiek NBA yra tas aukščiausias laiptelis krepšininko karjeroje. Tų svajonių apie NBA aišku yra, bet faktas, kad save norėčiau matyti vienoje geriausiai Europos komandų arba NBA. Antaisiais metais kūrėsi nauja komanda į Napolį, Indiana Fever, ir trenerė
kaip sakyt, vadovaut buvo pakviesta Nell Fortner. Tai tuo metu jinai prieš tai buvo Amerikos rinktinės trenerė, kur mes draugiškus turnyruose nemažai žaisdavom. Tiek aš ją pažinojau, tiek jinai mane pažinojo mano galimybės. Ir jinai paskambino ir pakvietė prisijungti. Good look out to Miller from double aqua and she blew the layup. Dramakita, the offensive rebound though, and the follow. Jurgitas Dramakita from Lithuania, who the last 3 years played in Europe. Labiausiai skiriasi yra sąlygos. Sąlygos žaidėjams. Visas tas papilonės žiūrovų gausa, salių, visa kita. Ir kitas dalykas, ką man davė dar dabalambijai, tai požiūris į savo darbą. Savo darbą, kad tavo darbas nėra vien krepšinio aikštelė. Kad tavo darbas yra interviu, kad tavo darbas yra bendrauti su rėmėjais, kad tavo darbas yra lygiai taip pačiai eiti treniruoti su vaikais, kad tavo darbas yra populiarinti tą krepšinį, tavo darbas yra atstovauti tą moterų krepšinį. Tai yra, tai neusidaro tavo ta veikla, tik tai aikštelė. Jis yra labai plati ir negali duoti daug naudos tiek visiem kitiem, tiek tau pačiai. Kaip Lietuvoje sakom, kad krepšinis yra antroji religija. Viskas prasideda gal jau nuo tų mažų dienų, nuo tų pirmų žingsnių krepšinį, nes tas noras tobulėti. Užkariauti ne tik kaip pasakyti, laimėti kuo daugiau medalių, gal taip labiau tam su nacionaline rinktinė, žaisti kuo geresnėse klubuose, žaisti už Žalgirį, kuris yra visos Lietuvos komanda. Kaunas ir krepšinis, vienas žodis Žalgiris yra. Nei viena kita komanda, bet to yra tai tokios didelės istorijos. Gyvenau centre Daukanto gatvėj ir dabar, kur visur yra parkingai, tai anksčiau visur kabėdavo krepšys. Ir eidavo per visus kiemus, žinodavo, kad kažkur vis tiek rasiu hebros, kur galima pažaist. Tai toks buvo tas senasis Kaunas. Aš pats pamenu, kai vaikysiai žaisdavom lauke krepšinį, tai išsirinkdavom, kas kokie žaidėjai esam ir to žaidėjus imituodom aikštai. Tai ką jūs išsirinkdavot, kokie žaidėjai buvo? MJ, visą laiką. Žaisdavom ir paskui sakydavom, nu dabar darom NBA superstars, tipo jau būsim ir ten vaizduodavom, kad per kojas prakišus metį ir ten apsisukęs kažką metį. Nu visiškas nesąmonės, ten nepataikydavai, bet aišku, Jordaną atsimenu, kad žiūrėdavau juos labai įtemptai, labai palaikiau. Bulls buvo istorinė ta komanda ir tie laikai tikrai įstrigė visam gyvenimui. Tai, Pauliau, papasakokit, kaip nutiko, kad jūs pradėjęs dirbti Žalgirį, vos apšilės kojas, per keletą metų pakilote iki komandos vadovo pozicijos? Tai buvo krizė. Buvo finansinė krizė. Atėjau laikinai, tada atėjo kitas savininkas, jam perėmus, jis irgi pasakė, žinai, tu neblogai tvarkai, silik ir padirbam kelis metus. Tai buvo neapsakomas jausmas. Aš sakau, tai yra svajonių komanda, aš aišku norėjau joje žaist, norėjau būti žaidėjas ar tai jaunimo ar kažkokioj kitoj daly. Bet kai to nepavyko ir tu gali būti šalia šitų visų, tai svajonės išsipildymas. I don't know, I just have this one. This one is too official for me. This one is like, you know. O taip tada? Per tą visą sunkų laikotarpį, kai komanda balansavo praktiškai ant bankroto, išnykimo ribos, kokią pamatėt žmonių reakciją, ką pamatėt iš žmonių pusės, kiek jiems buvo svarbu Žalgiris, nes... Tai buvo beprotiškas palaikymas, tai sakau, tie turbūt sunkiausi momentai, tai tik tai fanai ir išgelbėjo, ir tas tikėjimas ir išgelbėjo. Ir sakau, ten tokie įvykiai, kur vėl man be galo įstrigė, kai
ateina į ofisus, tiesiog žino, kur mūsų ofisai, eina vyresnio amžiaus žmogus, tai pensininkas, jis laiko 10 litų dar tuo metu rankoj ir jis sako, kur čia man padėtam Žalgiriui. Tu supranti, kiek svarbus yra tas Žalgiris visiems, kad jisai negali bankrutuoti. Meilė Žalgiriui tai visiškai yra nuo istorinių laikų ir mūsų kraujyje, turbūt ne vien tik tai mano, bet apskritai jau kauniečio, tai tikrai kraujyje tas yra augęs, lietuvio daugiau mažiau irgi taip pat. Bet va, kas yra kauniečiai, kas yra užaugęs su tom emocijom, tai visiškai yra neišmoktas dalykas, bet jis yra jau širdyje, smegenyse, visur. Meilė turbūt yra neišmatuojama. Aš kiekvieną dieną turbūt pagalvoju apie Žalgirį. Ir visiems draugams irgi taip pat bandau skiepyti tą meilę ir supratingumą, kas per dalykas yra tas Žalgiris, kad visi suprastų tą, ką jaučiu aš. Tai nežinau, ar manoma žodžiais apibūdinti tokią tą meilę. Aš pasakyčiau, kad ištikimiausi. Mano nuomonė yra tikrai ištikimiausi ir supratingiausi. Aš sakau, tikrai pasaulyje nėra tokių sirgalių, kurie būtų tokie kaip Žalgirio fanai. Žaidimo dieną. Faktas ir tie atsikėlė, o šiandien Žalgiris. Atributika, marškinėliai, pirštinė, šalikas. Anksčiau būdavo tai, kad aš nešiodavausi būgną iš namų, nes aš tiesiog nebuvo vietos, kur neturėtume savo kambarį, tai atsineždavau. Tai tas atėjimas į areną, arba į halę, arba į areną, tai būdavo toksai, kad eini ir jauti tą pasididžiavimą, kad žmonės tą mato ir tu pats eini ir tą būgną nešiesi ir visi, o geras, čia tas, čia būgnioras jau eina, žinai. Tai tas labai geras, jau man būdavo. Nu, rungtynių dienam, tai Kaunas tikrai yra labai užimtas miestas. Naini Akropolį, naini Laisvės alėja, visur žmonės pasitabinę atributiką. Visi jau laukia būtent to vakaro rungtynių. Kiekvieną kartą atėjusi į areną jaučiu tą vienybės ir pasididžiavimo jausmą, nes tada tu pamatai, kokie vieningi gali būti žmonės, ant kiek faina yra tas ryšys tarpusavio. Tai čia jau tas didybės jausmas, čia jau pamatai kažką tą, ką tu nesi anksčiau matęs. Čia jau wow, iš tikrųjų yra. Dar vienas dalykas, kuris labai labai ir svarbus, ir iš tikrųjų, kuris mane veža, tai yra tai, kad ta adrenalino dozė prieš kiekvienas varžybas išbėgant į aikštelę ir užkuriant komandą ir užkuriant visus žiūrovus, tai yra dar vienas tas motivatorius, kuris verčia nepraleisti nei vienų varžybų. Thank you.
turiu nemažai draugų iš Kauno, kurie tikrai yra die hard fanai. Ir ta aistra, jinai, jos nenusipirksi ir jos, ta prasme, nesufeikinsi. Tai yra kažkas įgimta ir tai žiauriai gerai. Aš būdavau fanas, ar aš dabar esu vadovas, vis tiek tas nerimas vidu yra ir laukimas rungtynių. Aš prisimenu, kaip man vaikui būnant tas buvo svarbu ir man labai gera, kad vis tiek tas likė ir vis tiek tas persideda. Iš kartos į kartą eina ta emocija ir tai taip ir jaučiuosi. Aš tas vaikas niekur negimęs, kad aš visais tikiu, aš noriu visiems palaikymą duoti ir noriu, kad jie tikėtų, kad mes galim padaryti neįlinius dalykus šiandien. Mes esam kovotojai. Kaip dabar buvo situacija, 9 pralaimėjimai iš eilės, tokie sukritimai, griuvimai, traumos ir panašiai. Negalim pasinuoti kovoti. Kai tu eini kovoji prieš stipresnius ir tu įrodai, kad tu gali, tai vėl tas toks lietuviškumas. Mes esam tvirti, stiprus ir mes galim su bet ko kovoti. Nesvarbu, koks biudžetas, nesvarbu, kas ten pasamdyti, nesvarbu, kokie jie būtų geri. Mes ateinam ir kiekvienas rungtynės įrodinėjom, kad mes Kaune ir Lietuvoje mes tikrai mokam žaisti krepšinį ir bent šitoj vietoj mes galim bet ką lošti ar bet ką nugalėti. Tas jausmas yra vėl džiaugsmas ir dėkingumas visiems, nes tu žinai, kiek daug žmonių serga, tu žinai, kiek jų daug palaikė per tas krizes ir tu žinai, kiek jiems tas svarbu. Stuburas šitos komandos irgi yra didelė stuburo dalis, jie yra fanai. Ir iš tikrųjų jie yra mūsų variklis ir visada tai buvo. Yra džiugu, man labai stebintas visas vasaras su rinktinė, kad rinktinė irgi keičiasi kartus. Taip, kad ir jie puikiai supranta, kad jie atėjo į tą lygį tik tai todėl, kad prieš juos buvę žmonės atidavė visą save. Ir man patiko labai 2003 metais. Lietuva ką tik laimėjo Europos čempionatą ir Šaras Jasikevičius išrinktas yra MVP, į simbolinį penketą ir MVP turnyro, jis ateina į spaudos konferenciją. Ir jisai sako, žiūrėkit, sako, aš kai pradėjau žaisti krepšinį, aš tiesiog žavėjausi visais, vat, Saboniu, Marčiulioniu, Kurtinaičiu, ar ne. Tai sako, aš esu labai laimingas ne dėl to, kad mes auksą laimėjom, kas be abejo irgi malonu, ar ne. Bet aš laimingas dėl to, kad aš ateities, vat, dabartiniam tiem žmogiukam mažiem, kurie pradėjo žaisti krepšinį, aš galėsiu būti su šita komanda pavyzdys, kad jie galės sakyti. Tai jisai jautė tai kaip kažkokią skolą, kurią turi gražinti, nes kažkada tai pats gavo kažką.
Ir va tas estafetės perdavimas, ta tokia, va, tokia gražita, graži emocinė banga, jinai eina ir tolyn eina. Manau, kad tikrai Lietuvoje yra gana gera krepšinio sistema, jinai eina nuo mokyklų, vaikai iš jauno amžiaus praeida žaisti, daug kas praeida žaisti 6-7 metų, taip kad tikrai yra labai malonu, kad vaikai myli krepšinį nuo mažų dienų, lygiuojasi į geriausius ir galbūt, sakau, kad tai tik tai tęstųsi. Lyginant, pavyzdžiui, su Amerika, tai krepšinis Lietuvoje yra visai kitaip organizuojamas, tai mokoma profesionaliai nuo pirmos klasės, tai nuo 6 metų ir mokoma iki 12 klasės, kol baigia bendrąją mokyklą ir toliau pereina į aukštesnio lygio komandas, tai sakysim, tas krepšinio paruošimas yra labai svarbus ir meilė krepšinio, aišku, prisideda ir tai mums leidžia vis pagaminti po vieną keli žaidėjus, kurie NBA duris pralaužęs, nes mes esam tik tai 3 milijonai ir tai mažiau gyventojų, tai yra labai didelis procentalis skaičius. Jaunimo krepšinis iš tikrųjų keičiasi tiek pasaulyje, tiek Lietuvoje. Moksleivių krepšinis iš tikrųjų greitėja. Dar didesnis dėmesys skiriamas individualiam ruošimui. Tai tu parodi, kad ši čia eisi, o jinai varosi, aš tada, o, pasiemu ir einu, nesusibrūskit. Viena kita ir metimas ten iš po krepšio. Trenerė Lina Dambrauskaitė yra tapusi Europos čempionė kaip žaidėja ir mums labai džiugu, kad būtent iš jų mūsų akademijos žaidėjai gali semtis patirties. Jeigu mes pamatom, kad žaidėjai pavyko pasiekti profesionalų lygį, tai tikrai labai džiaugiamės, reiškia kažkurioje vietoje padarėm viską teisingai. Bet vis tiek turiu paminėti, kad nebūtinai tai yra vienintelė siekiamybė krepšinio akademijos. Tai yra tiek žmogaus, kaip žmogaus charakterio ugdymas ir jo tikslų siekimas ne tik krepšinė, bet ir kitose srityse. Mano visa karjera ir aš pagalvojau, ką man tai davė, tai nėra tas viršūnė, tai yra visas tas kelias. Tas kelias, ta patirtis, ką aš savo mergaitėms stengiuosi įdėkti, kad ta patirtis, kad ir nepasieksi nieko, jinai liks su tavim. Jinai visur eis su tavim, jinai visą laiką bus su tavim ir tu ją naudosi bet kur. Bet kuriam darbe, visas tas savybės, kurias tu ugdysies per tą visą kelią, tą visą procesą, visą laiką bus su tavim, niekur netinks. Tai yra turtas, tai yra didžiausias turtas. Man krepšiniai labiausiai patinka komandinė dvasia, tiesiog tas komandinis darbas, nes vienam viską yra sunkiau padaryti, kai turi komandą, tu turi kaip atramą, kaip šeimą ir žymiai viskas yra lengviau. Šiaip labai sunku, nes vaikinai tikrai ir sukelia tų patyčių, sako tik tais vaikinų sportas, moterų krepšinis neįdomu, bet šiaip tie jų žodžiai kaip tik ir skatina ir motyvuoja, kuo toliau eiti ir kuo daugiau pasiekti. Neslėpsiu, žymiai didesnį dėmesį sulaukia berniukai. Turime šiok tokį spaudimą iš berniukų, bet mes vis tiek einame savo keliu, nepasiduodam tam ir norime įrodyti, kad iš tiesų ir merginos gali žaisti krepšinį. Vienas vaikas turi savo idealą, tai tokie kaip Sabonis ir Marciulionis, žinoma, kad tai yra legendiniai Lietuvos žaidėjai, bet taip pat vaikai žiūri ir šių dienų profesionalius žaidėjus, kurie žaidžia tiek Lietuvos rinktinėje, tiek tam pačiam Kauno Žalgirį. Krepšinis, tai aš, man turbūt bus jis visą gyvenimą. Ir iki 30 gal net, nes man labai jis patinka. Aš jį pradėjau
mylėti, nes pamačiau pirmą kartą, kaip žaidžia Žalgiris. Jau su dėduku savo į aikšteles, jau į rungtynę Žalgirio. Dabar jau aš 3 metus kokius treniruojuosi, jau sugebu daug ko. Ir mes 3 taškį, ir 2 žingsnį, taip normaliai jau moku. Papašu dėduką, minusais labai daug ir visa kita. O kada nors norėtum užaugęs būti irgi profesionaliu krepšiniu? Nu, manau ir būsiu, nes už kokių 10 metų gal treniravimuose ir gal net ir pateksiu į Žalgirį. Aš labai tikiu, kad yra vėl tas stiprybės simbolis. Aš noriu, kad tai būtų. Ta ir norim padaryti, norim tą stiprint, kuriant stipresnę akademiją, kad būtų geresnės sąlygos ir sakau, kad bet kas atėjęs treniruotis galėtų tapti krepšininku to, kuris nueis iki NBA ir žais ir atstovaus Lietuvai. Suprastume, kad nesvarbu, kad mes esame mažiukai, kaip tauta, kaip valstybė. Norisi, kad vėl jaunimas nepamestų tos minties. Svarbu, kad jiem norėtų žaisti krepšinį. Kad jie ateitų sportuot, kad jie ateitų palaikyti. Ir mes net kaip su jaunais žaidėjais rašome sutartis. Mes norim, kad jūs būtumėt, bet tik tai 10% ar 5% iš jūsų visų, kurie ateina, bus geri krepšininkai. Bet iš mūsų sistemos išėjus turit būti ir geri žmonės, kur jums rūpi miestas, kurį jūs atstovaujat, ir jums rūpi visų pirma šalis, kurio jūs esat. Ir tu negali šito tim. Čia yra ta vienybė. Tas marškinius pats Lietuvą vežiau. Dar buvo tokios kelnės, tokios ilgos, jokingos. Mes jų jau, kadangi per karštą Barcelonai, tai mes jų nevilkėjom. Dar įdomus dalykas, kad pakeliui į uostą sustabdė mane policininkas ir aš įsipirkau Amerikoje su marškinėliais. Policininkui. Bet čia toks niuansėlis, kad pas kažkur pas policininką kabo marškiniai turbūt mūsų Lietuvos greifų dėti.